7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aušiai. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt
Gerą pavakarę, su jumis sveikinuosi iš Kauno ledo rūmų ir jūsų dėmesio dar viena Baltijos lygos tiesioginė transliacija. Ledo ritulys jūsų dėmesio ir šiandien Kauno City komandos laukia dar vienas rimtas išbandymas Baltijos lygoje. Vicečempionas atkeliavo laikinoje sostinėje, Rygos Mogo komanda šiandien yra Kauno City varžovė. Šios dvi ekipos susitiks jau trečią kartą šiame sezone reguliariajame etape ir tai bus antras kartas, kuomet komandos žais čia, Kaune. Kauno ledo rūmose, tad mūsų laukia iš tikrųjų įdomi akistata įvertinus tai, kad paskutinį kartą, kuomet komandos žaidė būtent čia, Kaune rungtynės buvo pakankamai atkaklios ir Kaunas į tai demonstravo tada charakterį ir sugebėjo net ir atsilikdamas 0-3 sugražinti intrigą tose rungtynėse, pelnyti du įvarčius, pralaimėjo galiausiai tada kauniečiai 2-4, bet pademonstravo, jog nepaisant to, jog varžovas yra vienas iš rimčiausių, su juo galima žaisti. Pažiūrėsime, kaip bus šiandien, nuo tų rungtynių prabėgo pakankamai nemažai laiko, kiek daugiau nei 2 mėnesiai, kadangi tada Kaune rungtynės vyko dar spalio 7 dieną. Ir tarp šių dviejų susitikimų Kaune buvo ir vienerios šių dviejų komandų rungtynės Rygoje. Ten jau Mogo įrodė savo pranašumą šiek tiek užtikrinčiau, laimėdamas 8-2 ir jau pirmajame kelinėje įgydamas pranašumą, ko tarkim nepavyko padaryti čia pirmosiose rungtynėse, kuomet komandos žaidė Kaune ir pirmas kelinys ten baigėsi lygiosiomis. Tie, kas stebėjo tas rungtynės, turbūt puikiai įsiminė tą pirmą kelinį, kadangi maždaug sužaidus pusė to kelnio buvo pauzė tose rungtynėse, o čia šiandien viskas prasideda štai taip ir Kauno City rodo savo nagus jau pirmąją šių rungtynių minutę, pilnydamas įvartį ir išsiverždamas į priekį 1-0. Dar kartelį šeimininko ataka ir stebime pirmąjį šių rungtynių įvartį. Labai greitai čia viskas įvyko. Dar kartelį ši situacija. Ir šeimininkai veržiasi į priekį. Andrejus Machala pasižymi ir šeimininkai štai taip pasisveikina su svečiais iš Latvijos sostinės. Rygos Mogo, aišku, patyrusi stipri komanda, galinti išrikiuoti tikrai solidžią sudėtį ir šiandien tai yra šios rungtynės neišimtis. 22 Latvijos komandos žaidėjai yra pasiruošę ir dabar Mogo iš kart turėjo galimybę lyginti rezultatą. Sužaista kiek daugiau nei 1 minutę, kauniečiai taip nuteikiančiai gerai pradėjo šias rungtynes. Dar vienas bandymas, Aivaras Bendžius buvo atakoje. Bet aišku, tas pirmas pelnytas įvartis neturėtų kažkaip pakeisti Kauno komandos žaidėjų nusiteikimo. Galima prisiminti praėjusį sezoną ir tada reguliariajame etape jo pabaigoje. Šias dvi komandos taip pat žaidė čia Kaune tarpusavyje ir tada, gal kiek ir netikėtai, Kauno City labai gerai pradėjo rungtynes, pelnė du įvarčius, pirmavo, bet vėliau pažadintas žvėris prabudo ir iškovojo pergalę 6-3. Bet, sakyčiau, tos rungtynės, kurios jau vyko šiame sezone Kaune, galbūt buvo netgi dar geresnės kauniečiams, kurie gerai laikėsi tame mače, bet Mogo tiesiog įrodė savo pranašumą, nes tai yra gera komanda ir ji šiuo metu yra antroje vietoje. Jeigu žiūrėsime į turnyro lentelę, Mogo yra sužaidę 18 rungtynių ir per tą dvikovų kiekį pasiektos 15 pergalių. Pastaroji buvo pasiekta po baudinių, kuomet buvo nugalėta Kurbats ekipa 4-3. Ir tos rungtynės vyko prieš savaitę. Mogo žaidė svečiuose ir sugebėjo laimėti sudėtingoje kovoje prieš turnyro lentelės kaimyną. Tad Mogo į priekį kol kas yra praleidę tik čempioną Jelgavos Žiemgalės klubą, kuris turi surinkęs 34 taškus.
šią komandą šiandien egzaminuoja Elektrėnų Airvel Energija. Tos rungtynės jau įsibėgėjo ir artėjo prie pabaigos. Čia Nikas Zylė, Mogo komandos išpuolis. Toks bandymas. Berzinis pabandė, dabar reikia grįžti į gynybą svečiams. Kauniečių situacija yra tokia, kad jie yra už to brūkšnio šiuo metu 7 vietoje, bet Kauno City yra sužaidęs mažiausiai rungtynių lyginant su kitomis 8 čempionato komandomis. Na, priežastis ta kontinentinė taurė, kur gerą pasirodymą surengė Lietuvos čempionas. Ir kol kas kauniečiai yra sužaidę 14 rungtynių, kai tarkim Kurbats komanda jau savo kraitė turi 20 sužaistų susitikimų. Tad iš tikrųjų didelis skirtumas ir na, dar ir ta 7 kauniečių vieta tikrai nėra galutinė, nes Panther ir Rygos ledo ritulio jaunimo mokyklos komanda nėra tiek toli pabėgusios. Prieš Kauną šios komandos turi plus 6, bet ir didesnių rungtynių kiekį. Aišku, šiandien Kauno City geras rezultatas ir tarkim pergalė būtų neįtikėtinas pasiekimas ir labai brangus taškai į turnyro lentelę, bet pirmiausia reikia žiūrėti tiesiog nuo pat pradžių, nuo pat pirmo kelnio į žaidimą ir rungtynių pabaigoje. Matysime, galbūt bus galimybė kovoti ir dėl istorinės pergalės prieš šią komandą, prieš kurią ir pernai Kauno City pralaimėjo visus 4 tarpusavio mačius reguliariajame sezone ir kol kas šį sezoną patirti 2 pralaimėjimai. Tiesa, tie skirtumai yra šiek tiek mažesni, nei tarkim būdavo patiriami pralaimėjimai pernai, kai atotrukis tarp šių komandų buvo kiek didesnis. Danielis Klinecki buvo su rituliu, dabar jau Mogo komanda pradėjo savo ataką. Sergejus Pisarenko gina Kauno City komandos vartus ir Mogo vartininkas Henris Anšas, 33 metų vartininkas iš Latvijos. Na, iš tikrųjų, jeigu kalbėsime apie Mogo komandą, minėjau, kad tai yra ekipa, kuri gali išrikiuoti solidžią sudėtį ir pasirinkimas ten yra platus. Šiandien jis taip pat yra platus, bet tarkim toje startinėje paraiškoje nebuvo matyti Ginto Mėjus, rezultatyviausio viso čempionato žaidėjo su 20 įvarčių ir 13 perdimų bei 33 rezultatyvumo balais. Sužaista daugiau nei 5 minutės. Pirmajame kelinė, na, ta pirmoji minutė buvo išskirtinė ir įsimintina. Rungtynėse prieš Kurbats komandą Mogo taip pat atsilikinėjo ir atsilikinėjo tame mače 2 kartus ir sugebėjo trečiajame kelinėje lyginti rezultatą 3-3, viskas persikėlė į pratesimą, o vėliau ir į baudinius. Kalbant apie Kauno City ekipą ir jos pastarąsias rungtynes, kiek mažiau poilsio prieš šią dvikovą turėjo šių rungtynių šeimininkai, kadangi savaitės eigoje trečiadienį City žaidė su ta pačia Kurbats komanda ir Latvijai čia Kaune laimėjo rezultatu 8-4. Nepaisant to, jog gerą kovą ir ten davė Kauno komanda. Nebus, aišku, lengva šiandien šeimininkams. Dabar Renartas Berzinis pabandė. Zylė
Ir dar vienas moko atsakymas. Dar vienas bandymas pralaužti. Pirmiausia, Kauno komandos vartininko gynyba. Na, iš tikrųjų, stebint Mogo komandos žaidimą, kuomet jie žaidė čia su Kauno City tiek šiame sezone, tiek praėjusiame, susidarė toks įspūdis, kad kartais tas pirmas kėlinys būna toks apšilimo kėlinys Rygos komandai ir vėliau vis labiau jį įsibėgėjo. Žiūrėsime, kaip bus šiandien, čia jau pavojinga situacija. Ir Gustavas Bergas ten buvo atsidūręs atakos smaigalyje. Raminamos aistros ir dabar laikas yra sustabdytas, sužaistos daugiau nei 7 minutės. Gustavas Bergas siunčiamas šiek tiek palsėti ir Kauno City komandoje taip pat yra šalinamas Borisas Grubo. Šiandien iš tikrųjų daug rungtynių OctiBet Baltijos ledo ritulio lygoje. Vienas susitikimas jau yra pasibaigęs, netgi jau du susitikimai jau yra pasibaigę. Vienas baigėsi kiek seniau, vienas baigėsi visai neseniai. Rygos ledo ritulio jaunimo mokykla pirmose šios dienos rungtynėse 6-3 nugalėjo Rygos Prizmo komandą. Tai yra dvi komandos esančios šalia vieno kitos. Prizma ketvirta, Ryga penkta. Na ir Elektrėnų komanda žaidė namų rungtynes prieš pajėgiausią kol kas ir šio sezono ir praėjusio sezono Baltijos ledo ritulio lygos komanda Jelgavo Zemgalė ir 1-5 buvo patirtas pralaimėjimas, nors vienu metu ten energija atsilikinėjo tik 1-2 antrajame kelinėje, bet galiausiai Zemgalė rodė ten savo pranašumą ir iškovojo dar vieną pergalę. Tada Zemgalė šiek tiek dar labiau atitrūko nuo Mogo, bet Mogo, aišku, dabar žaidžia savasis rungtynes. Beje, pirmojo įvarčio autorius šiose rungtynėse taip pat yra vienas rezultatyviausių visų čempionato žaidėjų. Tai yra Kauno komandos lyderis Andrejus Machala. Iki šiandien buvo 16 įvarčių ir 9 perdamai. Bei rezultatyviausio komandos žaidėjo titulas. Mogo komandos ataka. Vėl stabdomas laikas, sužaistos nepilnos 9 minutės. Kol kas šeimininkams pavyksta atsilaikyti nepaisant kelių varžovų bandymų išlyginti rezultatą. Dabar ten Andrius Machala prieš vieną iš varžovų, komandos lyderių Patriką Trasuną. Dvi rungtynės šiandien baigėsi, vienerios vyksta, vienas susitikimas bus žaidžiamas kiek vėliau. 10 minučių po 18 valandos numatyta rungtynių pradžia Taline tarp Panther ir Vilnius NBA Hockey Punks komandų. Rytoj šios dvi komandos dar kartelį žais Estijoje.
šiandien gausus rungtynių kiekis, rytoj dar vienas susitikimas, o tada bus tam tikra pertrauka kai kurioms komandoms Baltijos ledo ritulio lygoje, bet aišku, na, turėsime rinktinės pasirodymus. Gustavas Bergas ir Borisas Rubo jau sugrįžo po to epizodo, kai abu jie buvo išsiųsti šiek tiek atsipūsti. Galbūt ne savo noru. Kauniečiai pradeda savo ataką. Pisarenko. Rubo. O dabar pirmas ten buvo prie rytulio varžovų komandos. Vienas iš jaunesnių žaidėjų Reinis Virsnitis, 15-asis numeris. Yra ten keletas jaunų žaidėjų, bet aišku, na, tie pagrindiniai varžovų žaidėjai yra patyrę, tokie kaip Elvis Želubovskis ar kiti. Ar tas pats, aišku, Krišenis Redlichas, 9-asis numeris, 42 metai jam, kitų metų sausio mėnesį, jau ir 43-ąjį gimtadienį jis minės. Kostas Gusevas, atgal. O dabar galimybė jau moko komandai lyginti rezultatą, bet sustabdytas galiausiai buvo Deividas Sarkanis. Vienas iš taip pat varžovų rezultatyviausių šio sezono žaidėjų. O dabar jau Danilenko šansas Kauno City dviguminti savo persvarą. Dar tas šansas yra gyvas ir dabar šiek tiek pristabdyta Kauno komandos ataka. Pavyko apsiginti Mogo. Bet Kauno City vėl demonstruoja, kad šį sezoną su Mogo galima žaisti ir kovoti net ir dėl pergalės. Klineckis. Kamer Grauzis šiek tiek kluptelėjo, atsigrėžė atgal lyg galvodamas, kad kažkas jį užkliūdė, bet nieko ten nebuvo. Galima žaisti toliau. Kauna City, perima rytulį, Ozenas Eklundas. Vienas iš pakankamai gausaus legionierių kiekio Kauno komandoje. Murnikas, dabar jau Mogo atsakymas. Oliveris Murnikas buvo atsidūręs ten atakos smaigalyje. Taip pat žaidės, apie kurį galima šiek tiek plačiau užsiminti, 14-asis varžovo numeris ant ledo. Jam tik 15 metų. Virsnitis. Ir Pisarenko kišteli lazdą. Dar vienas Rygos komandos atsakymas. Kol kas drausmingai ginasi šeimininkai. Renartas Berzinis. Ir pavyko atsilaikyti šeimininkams, dabar galima pasikeisti ir vėl naujomis jėgomis kabintis į varžovą. Dar viena Kauno City ataka, na ten jau aišku, net keli varžovai, kurie sustabdė. Bakača. Beveik 14 minučių
sužaista pirmajame kelinė, rezultatas nesikeičia jau pakankamai ilgą laiką. Sužaidus maždaug 40 sekundžių pirmajame kelinė buvo pelnytas įvartis. Ir Mogo priversti visą kelinį, praktiškai visą kelinį atsilikinėti. Šiandien be abejo tikslas yra pergalė. Ir turbūt dar norėtų ir kuo įtikinamesnės pergalės, jog rungtynių pabaigoje būtų pakankamai ramu. Bet na, panašu, kad gali šiandien Mogo ir nesulaukti lengvų rungtynių. Rungtynėse Rygoje lapkričio 15 dieną ten Mogo jau pirmajame kelinė pelnė kelis įvarčius. Ir po dviejų kelinių pirmavo 5-1. Galiausiai rungtynės laimėjo 8-2. Magala, dar vienas jo bandymas virš vartų. Skrėja ritulys. Ataka dar nebaigta ir dabar jau Andrius Sančas. Gelbėja savo komandą nuo praleisto antro įvarčio. Na, iš tikrųjų, taip žiūrint į likusias rungtynes dar šiais kalendoriniais metais, netiek ir daug tų rungtynių liko tiek vieniems, tiek kitiems. Kaip ir minėjau, po šiandieno susitikimo šiek tiek turės pertrauką tiek kauniečiai, tiek Rygos komanda. Rytoj Panther ir Hockey Punks dar kartelį išmėgins savo jėgas tarpusavyje. Gruodžio 16 pankai sužais su Prizma. Na ir gruodžio 20-ąją į kovos grįš ir Kauno City bei Mogo. Mogo laukia Panther komanda. Kauno City žais vėlgi čia Kaune su Ziemgalės ekipa. Tada paskutiniu metu kauniečių tvarkaraštis iš tikrųjų sudėtingas. Šį mėnesį Kurbots komanda esanti trečioje vietoje, Mogo antroje vietoje ir Ziemgalė pirmoje. Lygina rezultatą Rygos Mogo. Likus maždaug 5 minutėms iki pirmo kelinio pabaigos nutinka šis nemalonus epizodas šeimininkams. Dar kartelį stebėkime šią situaciją. Gavo šansą iš pakankamai dėkingos situacijos Aleksas Simonovičius atlikti metimą ir tą situaciją jis išnaudoja. 1-1. Maždaug 14 minučių Kauno komanda pirmavo, tai reiškia didžiąją kelinio dalį, bet dabar rezultatas yra lygus ir dar pakankamai nemažai laiko lieka pirmoje šių rungtynių atkarpoje. Na, dar šį mėnesį Kauno City beje be šiandieninio varžovo, be Ziemgalės klubo dar laukia ir rungtynės Taline prieš Panther komandą gruodžio 22-ąją. Ir iškart kitą dieną dar vienas susitikimas prieš šią ekipą. Tad prieš pat šventinis laikotarpis Kauno komandai bus pakankamai intensyvus, nes lauks net trejas rungtynės per kelias dienas. Ir tada jau Kauno City turės galimybę šiek tiek atsipūsti, išnaudoti tą šventinį laikotarpį ir sausio 3 laukia rungtynės namie prieš Prizmą. Toks artimiausias Kauno komandos tvarkaraštis. Su Mogo dar teks žaisti, tiesa rungtynės bus jau žaidžiamos išvykoje Latvijoje ir jos bus sužaistos pagal dabartinį planą įsimylėjėlių dieną, tai yra vasario 14-ąją.
reguliaraus sezono pabaigoje. Suklupęs ten trumpam buvo Kauno komandos žaidėjas Nazaras Ružnikovas. Buvo pasižymėjęs jis vienuose iš rungtynių prieš Mogą. 3 minutės su keletą sekundžių lieka dar šiame kelinyje. Dabar jau Mogo atrodo šiek tiek yra perėmė iniciatyvą. Sustabdytas ten Sarkanis ir kiti. Sarkanas, atsiprašau, ir kiti. Gusevas. Atskuba į pagalbą jam Maksimas Semenenko. Kiek mažiau nei 2,5 minutės lieka pirmajame kilnyje, kol kas 1-1. Borisas Grubo taip pat keliauja palsėti. Danijaras Gabdulinas jį pakeitė. Lipas Gudakas ten. Įmetamas rytulys jį atkovojo Mogo, bet neilgam. Kovo vis dar tęsiasi. Gusevas čia yra pirmas. Vėl Kostas. Magala, kauniečio ataka. Prasidėjo prieš paskutinę minutę. Ten skaudus susidūrimos aikštės vidurė ir nukentėjo Andrejus Machala. Gavo, atrodo, per ranką ir skausmingas jam epizodas. Ir Mogo žaidėjas yra šalinamas. Plojimai, aišku, Kauno City komandos legionieriui. Karlis, tiksliau, Ričardas Spurinis, atrodo, buvo pašalintas 2 minutėms. Taip ir yra. Tada gali tai būti, jog visas šis likęs laikas pirmajame kelnie Kauno City bus paženklintas tuom, jog jie turės kikybinę persvarą. Aivaras Bendžius. Gera galimybė Kauno City sėkmingai užbaigti kelinį taip, kaip jie sėkmingai ir pradėjo. Būtų netgi kažkiek simboliška. Jeigu nepavyks šiame kelinėje, tai pirmosios antro kelinio sekundės taip pat bus pradėto žaisti Kauno komandai turint vieno žaidėjo pranašumą. Šiame kelinėje lieka dar apie 1 minutę. Kauno City yra arti to, kad ir vėl rungtynėse namuose prieš stiprią pajėgę Latvijos komandą pirmą kelinį sužaistų lygiai rezultato prasme. Kol kas sėkmingai ginasi Rygos komanda. Štai toks Mahalos bandymas. Ir lieka 21,5 sekundės.
pirmajame kelinėje. Stebėkime paskutinę situaciją. Toks pirmo Kauno City komandos ir kol kas vienintelio jų arčio autorius. Buvo ten puolimo paskutinio stadijoje, kuomet jau buvo atliekamas metimas. Dar viena šeimininko ataka. Vėlgi kažkiek susirinko ir žiūrovų palaikyti savo mylimą komandą. Kuri atsilaiko pirmajame kelinėje lygiai su varžovais 1-1. Greitai pelnė pirmą įvartį šeimininkai. Vėliau žaidimas vyko pakankamai lygiai, bet antroje kelinio dalyje Mogo sugebėjo vienoje iš situacijų rezultatą išlyginti, tad įdomus kol kas pirmas kelinys, kuris jau baigėsi. Įdomios, net nebejoju, bus ir likusios rungtynės. Dar laukia antras ir mažiausiai trečias keliniai. Dabar pertrauka, po jos antras kelinys. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo valdų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę.
7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams
Labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Aušiai. Live, fight, win. Oshi. Gesi pertrauka prasideda antrasis kėlinys, abiejų komandų žaidėjai jau yra pasiruošę ir mes toliau stebime rungtynes tarp Kauno City komandos ir šiandien jų varžovai yra praėjusio sezono vicečempionas Rygos Mogo 1-1 kol kas po pirmo kelnio. Laukime, kuomgi pasibaigs antrasis kelinys, nes pirmas nuteikė tikrai optimistiškai, ypatingai jo pradžia, kuomet Kaunas City sugebėjo dar pirmą rungtynių minutę pelnyti įvartį. Andrius Machala pasižymėjo, galbūt kažkiek ir nustebino varžovus, kurie gal rungtynių pradžioje nebuvo pilnai susikoncentravę ir dar nebuvo pasiruošę, ir Kaunas pasinaudojo tuo netikėtumo faktoriumi. Pirmavo 1-0, ilgesnė kelnio dalį kauniečiai, bet sugebėjo tada sužaidus maždaug 15 minučių pirmajame kelnie varžovai atrasti savo galimybę ir pasižymėjo. Vienoje iš situacijų Aleksas Simanovičius išlygino rezultatą, tai baigėsi kelinys. Kelnio pabaigoje tiesa dar Kauno City turėjo galimybę žaisti daugumoje, kaip ir šio kelnio pradžioje, pirmosiomis sekundėmis, bet tas laikas jau baigėsi, o dabar laikrodis yra sustabdytas, sužaistos nepilnos 40 sekundžių, sugrįžusi pirmą kelnį, būtent maždaug panašiu metu buvo pelnytas tas šeimininkų įvartis. Dabar tiesa 2 minutės ir jau Mogo turės galimybę naudoti savo kiekybinę persvarą. Borisas Rubo buvo nubaustas pašalinimu. Tada tokie įvykiai antro kelnio pradžioje, jau yra aišku, kad tas pirmo kelnio pradžios scenarijus nepasikartos šiame kelinyje. Dvi rungtynės šiandien jau yra pasibaigusios, jau yra aišku, jog Žiemgalė pasididino bent jau trumpam pranašumą prieš artimiausią persikutoją, tai yra Mogo, kuris dabar išnaudoja savo kiekybinę persvarą ir pelno įvartį išsiveržė į priekį Rygos komanda 2-1. Sumaištyje ten prie Sergejaus Pisarenko ginamų vartų, dar kartelį ši situacija. Pirmoje situacijoje Pisarenko gelbėjo, bet vėliau Rygos Mogo
pasižymėjo ir jei neklystų pasižymėjo ten Deividas Sarkanis. Nemalonė, aišku, kelnio pradžia mogo pirmą kartą. Šiandien išsiveržė į priekį, tam prireikė kiek daugiau nei kelnio. Žiemgalio minėjau, laimėjo prieš Airwell Energiją, turi 36 taškus, mogo kol kas lieka su 30, bet po šiandienos tas skaičius realu, kad gali padidėti. Kauno City, aišku, situacija kitokia, 12 taškų per 14 rungtynių, 6 pergalės, 8 pralaimėjimai. Šiandien ta Rygos ledo ritulio jaunimo mokyklos komandos pergalė nėra, galbūt pati palankiausia kauniečiams, jeigu taip žvelgiant į turnyro lentelę. Danieras Gabdulinas, Nazaras Ružnikovas, Kostas Gusevas ir Aivaras Bendžius yra Kauno komandos sudėtyje. Nepaminėjau dar tik Kristupo Nemanio. O mogo antrajame kilinyje nesnaudžia ir pelno dar vieną įvartį praktiškai per nepilnas dvi sužaistas minutes ir Rygos komanda ne tik, kad išsiveržė į priekį, bet dabar ir pasididina savo pranašumą dar kartelį šis momentas. Čia jau gera galimybė ir ją išnaudoja. Renartas Berzinis. Kažkiek gal ir supykdė tas pirmas kelinys Rygos komandos žaidėjus ir trenerių štabą. Tikrai tikiu, kad geresnės rungtynių pradžios tikėjosi ši komanda atvykusi į Kauną. Dabar jų pranašumas yra 3-1 ir 3 pelnyti poilių įvarčiai. Rubo. Dabar mogo. Iškart nieko nelaukdama atakavo. Kaunas įtai, aišku, reikia žaisti ir toliau savo įžaidimą. Nepaisant tų praleistų įvarčių. Laiko dar iš tikrųjų labai daug. Kiek daugiau nei 4 minutės jau yra sužaistos ir šiame antrajame kilnie Purinis. Dar vienas bandymas iš toliau. Patikrinti Sergejų Pisarenko. Aivaras Bendžius pasileidžia į priekį, bet nepavyko nieko išpešti tame epizode jam, čia ne visai sėkmingai. Pavyksta sužaisti ir kauniečių komandos vartininkui, bet varžovai iš to kažkokios realios naudos neišpešė. Irbanas pataiko Ružnikovas
į rytulį ir Nazaro galimybė ten jau atakos priekyje. Mogo vėl pereina į savo pulimą. Danijaras Gadulinas buvo ten priekyje, dabar jis vėl kištelį lazdą ir pristabdo varžovų ataką. Semenenko paskutinis, kuris lietė rytulį, bet dabar Moko jį kontroliuoja ir rezga savo dar vieną bandymą. Antrajame kelinėje tų bandymų tikrai daug ir Sergejų Pisarenko bei visiems Kauno City komandos žaidėjams tenka intensyviai darbuotis gynyboje. Kostas Gusevas. Šalia jo ten skubėjo Rudolfas Brinkmanis. 20 metų jam. Kostas Gusevas taip pat vienas iš tų dar vis pakankamai jaunų Kauno City komandos žaidėjo, nors aišku jam jau 24. Lubo Makač ir dabar Kauno City bando pereiti į polimą. Bairūnas tą bandymą pristabdo, dabar prarastas ritulys Redlichas. Jo geras perdamas į priekį, Sarkanis jau pasileidęs į ataką, jo perdamas į ritulys vartose. Negailestingai šiame kelinėje Rygos komanda baudžia Kauno City už visas klaidas, visas atvertas situacijas organizuoti polimą ir Rygos mogo. Negailestingai šiame kelinėje išsiveržė į priekį, didinasi savo persvarą. Dar kartelį šis epizodas. Nepastebėjau, kuris Mogo komandos žaidėjas pasižymėjo, bet Sarkanis ten gerą perdamą atliko. Keturi vienas, neįpusėjus dar antram kėliniui ir tai yra pavojaus jau varpai kauniečiams. Jog situacija rungtynėse gali būti tokia, kad Mogo bėgs ir dar labiau pabėgs. Aišku, nėra lengva žaisti prieš šią ekipą, visi puikiai supranta jos pajėgumą ir kad tai yra komanda, kuri, kaip bežiūrėsi, bet taikosi į pačias aukščiausias pozicijas lygoje ir turbūt net tinkamesnis išsireiškimas būtų, jog į pačią aukščiausią poziciją jį taikosi. Gusevas link Danijaro Gabdulino. Ružnikų ten šiek tiek sutrukdė ir teisėjas. Iš toli bandymo atliko Renaras Kamergrauzis. Šansas šeimininkams. Kostas Gusevas. Andrius Sančas tvarkingai savo vietoje. Pažiūrėkime, kuom baigsis šį šeimininko atakovą. Zanas Eklindas ten kovojo su varžovu ir galiausiai tą kovą pralaimėjo. Matas Šyvas. Stabdomas laikas, 11 minučių 13,5 sekundės lieka šiame kelinyje. Mogo, aišku, turi kur kas platesnę galimybę rotuoti savo žaidėjais. Ir šiandien Rygos komandos sudėtyje 22 žaidėjai, kauniečių pusėje 15.
netrukus į pusės. Antrasis kėlinys, bent jau ta pirmoji kėlinio pusė buvo užtikrinta Mogo komandai. Redlichas perdamas ten į priekį. Dar kartelį Krišenis Redlichas. Jo bandymas gavo šansą. Sarkanis. Dar viena pavojinga Mogo ataka ir dar vienas įvartis Lauris Bairūnas. Pasižymi ir tvirtina pirmą kėlinio dalį kaip visišką Mogo komandos dominavimą. Keturi įvarčiai nepaliekant jokių variantų šeimininkams. 5-1. Dar kartelį. Matysime, kaip čia viskas susidėliojo. Sarko neperdamas. Čia bandymas ir tiesiog Bairūnas ten atkeliavo pasimti to įvarčio, nepalikdamas variantų jau Sergejui Pisarenko. Ir Kauno komandoje yra pokytis. Martin Petul likusioje dalyje bus vartuose, o dabar ir pertraukėlė. Na lyg pabūdintas to žiemos miego žvėris išlindo ir tas žvėris įsikūnėja Simogo komandos žaidėjus. Antrajame kėlinyje jokių variantų kol kas Kauno City ir rungtynės visiškai pakrypo Latvijos komandos naudai. Nepaisant to, jog City pirmavo 1-0 ir pirmajame kėlinyje sėkmingai sugebėjo laikytis, tik vieną įvartį praleido. Ir tas įvartis buvo praleistas jau kelniui po truputėlį artėjant prie pabaigos. Pusė rungtynių laiko jau yra sužaista, pusė ir šio kelnio laiko sužaista. Mažiau nei 10 minučių lieka antrajame kelnyje, kuris, na, tikėkime, bent jau tolimesnėje sekoje nebus toks gausus varžovų įvarčiais, kaip buvo iki tol. Priminsiu, kad pirmose dviejose tarpusio mačuose šį sezoną šios dvi komandos sužaidė tokiais rezultatais čia Kaune 4-2 Mogo naudai ir Rygoje 8-2. Praėjusią sezoną Mogo du kart buvo pelnę ir dviženklį įvarčių kiekį. Buvo pergalės čia Kaune 10-2. Buvo ir tas mačas, apie kurį šiek tiek kalbėjau šių rungtynių pradžioje, kuomet Kaunas City pirmavo 2-0, galiausiai pralaimėjo 3-6, bet pademonstravo kovą. Nuo Rygoje Mogo dominavo praėjusią sezoną. Laimėtos rungtynės buvo rezultatais 12-4 ir 9-0, bet na, jau vien tie rezultatai iš savęs sufleruoja, jog šį sezoną geriau sekasi žaisti su šia komanda Kauno City komandai. Pernai 10-12-9 praleisti įvarčiai. Šį sezoną buvo 4-8, šiandien kol kas 5, bet aišku laiko dar labai daug. Minėjau, Kauno komandos artimiausią tvarkaraštį, jis iš tikrųjų yra tikrai sudėtingas, paženklintas stiprių komandų vardais. City savo pergalę iškovojo beje visai nesenai, paskutinę pergalę lapkričio pabaigoje, kuomet ir vėl energija buvo nugalėta 5-2.
žaidžiančią namuose, kur Kauno City paskutiniu metu dažnas yra lankytojas. Vėl trumpa pauzelė. Ketvirtas iš eilės. Rungtynės namie žaidžia Kauno City ir dar bus penktos. Tada prieš pat šventes dvejos rungtynės poiliui su Panther išvykoje. Na ir sausio mėnesis bus labai svarbus Kauno City ekipai. Jeigu tarkim, na, prieš Mogo, prieš Ziemgalę, tu gali pralaimėti ir pernelyg nesuktų galvos, nes tai yra stipriausios lygos komandos. Tai tarkim, kitą mėnesį laukia Prizma, laukia du kart Rygos ledo ritulio jaunimo komanda ir energija. Taip pat dar laukia ir vėl dvejas rungtynės su Rygos ekipa, su kuria daugiausia ir teks sužaisti kitą mėnesį kauniečiams, kuriems apskritai sausio mėnesis bus labai intensyvus. Devynios rungtynės per pirmąjį kitų metų mėnesį, kas yra praktiškai, na, kiek dvikova kas tris dienas vidutiniškai. Na, bet aišku, viskas savaime suprantama. Kauno City, kaip ir minėjau, yra mažiausiai sužaidęs rungtynių ir tos rungtynės, kurios buvo nukeltos spalio mėnesį, turės būti sužaistos ir tiesiog dėl tos priežasties sausis bus toks intensyvus Lietuvos čempionams. Redlichas. Ozolinis. Na, reikia manyti, jog ir Mogo gali šiek tiek atsipalaiduoti. Pirmaudami 5-1. Nemažą dalį darbo šiandien jie jau padarė, kovoja dėl pergalės. Aišku, čia tik spėlionė, kaip toliau atrodys Mogo. Šiame kelinėje lieka mažiau nei 7 minutės. Vėlgi Rygos komandos ataka, Nikas Zylė eina pats iki galo ir galiausiai jo bandymas buvo sustabdytas bei nesėkmingas. Gabdulinas. Na, jaučiasi šiek tiek kitoks Mogo komandos žaidėjų intensyvumas. Lyg įjungė aukštesnę pavarą antrajame kelinėje. Ši Rygos komanda. Šiandien visos trys Lietuvos komandos varžosi ir viena jau pradėjo taip pat varžytis. Viena iš tų dienų, kuomet visi trys Lietuvos klubai rungtyniauja. Vieni jau sužaidė, vieni žaidžia, kiti visai nesenai pradėjo savo rungtynes. Šia Kauno City po ilgesnės pertraukos taip pat priminė, jog gali pasižymėti dar vienas bandymas. Na, norėtųsi šiek tiek tos teigiamos emocijos ir šiame kelinėje, nes trūksta galbūt tų sėkmingų epizodų ir visiems žiūroms, kurie stebi šias rungtynes atvykę čia į Kauno ledo rūmus. Kostas Gusevas yra šalinamas. 5 minutės ir beveik 34 sekundės lieka. Tada Kauno City dabar bus priverstas žaisti mažumoje.
Zieminis. Vėl sugrįžta jam rutulys Lipsbergas. Bandė ir dar vieną įvartį pelnyti Lauris Bajarūnas. Redlichas, jo perdamas gražiai, ten buvo skirstytas rutulys, bet dabar Kauno City galimybė kontratakuoti. Aivaras Bendžius yra pristabdytas. Krišas Lipsbergas tą padarė. Zieminis, dabar jau Mogo ataka, šiek tiek ten buvo kluptelėjęs Dmitro Danilenko. Jis ten, jei neklystų, buvo Lipsbergo bandymas. Dar kiek mažiau nei pusę minutės lieka Kostui Gusevui ir visai Kauno City komandai atsilaikyti. Dar šiek tiek laiko yra sudeginama. Sarkanis. Šiandien ryškus šis Mogo ekipos žaidėjas ir Rygos komandai panašu, kad šį kartą pasinaudoti kiekybinę persvarą nepavyks, nors dabar jie turi šansą ir rytulys vartose Mogo vis tik įvartį pelno iš karto to epizodo, kai Kostas Gusevas gavo leidimą sugrįžti. Dar kartelį. Šeštas Mogo komandos įvarčio pakartojimas. Ir tą įvartį šį kartą pelno Oliveris Murnikas. 6-1. 5-0 šio kelnio rezultatas. Aišku, antra kelnio dalis jau netokia gausi Mogo įvarčiais. Bet Rygos komanda užtikrintai didinasi savo pranašumą. Gusevos su Sinegubovu kovoja tarpusavyje. Trys minutės ir beveik 16 sekundžių lieka šiame kelinyje. Kostas Gusevos piktų žodžių skyrė šių rungtynių teisėjams. Na, visai nesenai Kostas sugrįžo ant ledo, kuomet buvo pirmiausia 2 minutėms pašalintas, dabar vėl jis yra baudžiamas ir dar 2 minutės. Paskutiniu metu Kostui daugiau tenka stebėti viską iš šalies. O Kauno City vėl turės žaisti 4-5. Na, atrodo, jog tas antras kelinys norėtųsi, kad kuo greičiau baigtųsi ir reiktų jį apskritai užmiršti, ištrinti jau nepavyks, bet du kardinaliai skirtingi keliniai yra pirmas ir antras. Bet aišku, dar mūsų laukia trečias. Gabdulinas ir Čyvas ant ledo. Mažiau nei 3 minutės. Minutė 28 dar Kostui Gusevui. Murnikas ir Hudakas. Gabdulinas ir Kauno City galiausiai vėlgi sugebėjo atsilaikyti toje situacijoje. Ir dabar jau ir Mogo komanda šiek tiek nukenčia. Pašalinamas ir svečių komandos gretose. Pašalintas beje buvo
Antonas Sinegubovas. 23 metų ledo ritulininkas. Jo, laikas prasidės tik dabar, Kostui Gusevui lieka mažiau nei pusantros minutės. Tad gali būti, jo kažkiek jau Kauno komanda turės kiekybinį pranašumą, bet iki jo dar reikia palaukti. O kelinys jau priartėjo prie savo pabaigos. Kelinys, kurį kol kas mogo laimi 5-0. Pirmą kartą šiandien 4-4. Šiame kelinyje mogo turėdavo kiekybinę persvarą. Vieną kartą ją išnaudojo, kitą kartą na praktiškai, taip pat ta kiekybinė persvara jiems padėjo. Šimtą sekundžių šiame kelinyje. Ružnikovas link Abdulino. Pilnecki. Andrius Machala įsibėgėja. Jo perdamas, o dabar jau Sarkanis pasileidžia į priekį. Klinecki sugebo sustabdyti varžovą. Būtent dabar Kauno City komanda įgyja kiekybinį pranašumą. Lieka vien mažiau nei vieną minutę, aišku, nedaug laiko lieka ir mogo, kuomet jie yra mažumoje, vos kelios sekundės. Pirmoji kelnio pusė buvo paženklinta 4 mogo komandos įvarčiais, dar vieną jie pridėjo jau kuomet kelinys persirito į savo antrąją dalį. Ir galiausiai tas pranašumas dabar yra 6-1-5 įvarčiai, o kelinys visai netrukus baigsis, iki jo pabaigos lieka mažiau nei 20 sekundžių. Danilenko. Ar išvysime dar vieną Kauno komandos bandymą? Jį išvydome. Norėtų ten žiūrovui palankaus Lupuko ir teisėjų sprendimo šeimininkams, o kelinys baigėsi ir dabar abiejų komandų žaidėjai keliauja į rūbinės. Mes taip pat keliaukime šiek tiek atsipūsti, galbūt reikėtų užmiršti tą antrą kelinį ir nusiteikti trečiam keliniui. Intrigos, na jau galbūt ir sunku tikėtis, bet galime tikėtis, jog Kauno City sužais geresnį kelinį nei sužaidė antrą. Pažiūrėsime, kol kas 6-1 po 2 kelinių mogo naudai. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos ir blių. Airwell. Taiklus pasirinkimas.
kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt.
7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell. Taiklus pasirinkimas. Kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. AJOT produktai. Paskutinės sekundės lieka iki trečio kelnio pradžios. Laukiame trečios šios dalies ir žiūrėsime, Kauno City kol kas 1-6 pralaimi prieš Rygos Mogoną, jeigu tie, kurie įsijungė šias rungtynes ir stebėjo pirmą kelnį, vėliau buvo trumpam apleidę šią dvikovą, dabar sugrįžo, turėtų nustepti, po pirmo kelnio buvo 1-1 ir jeigu prisiminsime tolimą praeitiną šiose rungtynėse pirmo kelnio pradžią, tada Kauno City netgi pirmavo po Andrejaus Machalos greito įvarčio.
pirmąją šių rungtynių minutę, bet vėliau Mogo dar pirmajame kelinė rezultatą išlygino, nu, o antrajame kelinė pradėjo savo darbus ir juos darė labai užtikrintai. Vien per pirmą kelinio dalį pelnyti 4 įvarčiai, o vėliau pridėtas dar vienas ir tai leidžia Mogo pakankamai ramiai jaustis trečiajame šių rungtynių kelinyje, kovojant dėl dar vienos pergalės. Jos Mogo ekipai reikia, aišku, kaip ir Kaunas City komandai. Jeigu šiandien Rygos ekipa laimės, tai jiems bus 16 laimėjimas, o Kaunas City komandai 9 nesėkmė. Bet, aišku, visi puikiai suprantame, kokie varžovai paskutiniu metu teko Kauno komandai. Sužaista 40 sekundžių šioje rungtynių dalyje. Šios rungtynės vėlgi klostosi kiek kitaip negu prieš tai du vykę šių dviejų komandų tarpusio mačai. Jeigu vėl sugrįšime į spalio 7 dieną, ten po pirmo kelinio buvo 0-0, taip antrajame kelinė Mogo buvo įgyję pranašumo, bet netokį ryškų kaip dabar. Tada jie pirmavo 3-0, galiausiai Kauno City trečiajame kelinė sugebėjo dar sugražinti intrigą ir pelnyti du įvarčius, buvo 2-3, bet jau pačioje to susitikimo pabaigoje Mogo pelnė dar ketvirtą. Na šiandien, jeigu dar City pavyktų sugražinti intrigą, pelnyti 2-3 įvarčius, na tai jau būtų kažkas tokio. Aivaras Bendžius, jo bandymas. Rygoje, kuomet lapkričio 15-ąją žaidė šios dvi ekipos, ten jau pirmajame kelinėje Mogo ėmėsi iniciatyvos ir išsiveržė į priekį ir vėliau visas rungtynės solidžiai pirmavo, laimėjo 8-2. City per pirmosius du tarpusio mačius bent po du įvarčius pelnydavo. Tad šiandien pagal tokią seką dar vieną galbūt kauniečių sėkmingą bandymą išvysime. Laiko tam dar yra 18 minučių. Nesėkmingai kol kas klostosi mačas ir dar vienai Lietuvos komandai, kurie varžosi Estijoje. O kai Panks energija jau pralaimėjo, Pankai pralaimi Panther komandai 0-5 pirmo kelnio pabaigoje. Tos rungtynės iš visų šiandieno susitikimų prasidėjo vėliausiai. Gali būti nesėkmingas šeštadienis Lietuvos komandoms. Bent jau kol kas jis toks ir yra, bet aišku ir varžovui rimti teko visiems trims Lietuvos klubams. Dabar Mogo komandos išpolis. Ir Martin Petul taip pat. Jau ne pirmą kartą tenka pripažinti varžovų pranašumą. Sergejus Pisarenko rungtyniavo pirmajame kelinėje ir antro kelinio pirmoje pusėje. Tada stafetę perėmė Martin Petul, o dabar Mogo dar vienas įvartis ir jį pelno Antonas Negubovas. Septyni vienas. Mogo turėjo pertrauką Baltijos lygoje po paskutinių savo žaistų rungtynių lygiai savaitę. Kauno City minėjau, kad tokios pertraukos neturėjo, kadangi turėjo dvikovą ir savaitės eigoje. Galbūt ir tai kažkiek atsiliepė šiandien Kauno komandos žaidimui, nors pirmas kelinis buvo pakankamai sėkmingas. Dar kartelį šios dvi komandos žais, bet tai jau bus kitais metais, vasario mėnesį, 14 to mėnesio dieną, čia Mogo vėl atakuoja, vėl sėkmingai jie pradeda kėlinį.
Manovičius čia jo klaida, bet kovodamas iki galo šiek tiek sutrukdo ir kauniečiams pradėti savo kontrataką. Machala ir nepavyko. Nepavyko. Jam nuginkluoti varžovų vartininko. Ten taip pat yra beje pokytis. Henris Anšas gynė komandos vartus šių rungtynių didesnėje laiko dalyje. Dabar jo vietą perėmė Oliveris Bantersonas. Dvidešimtmetis vartininkas. Na, Mogo taip pat jau supranta, kad svarbiausias darbas kovoje dėl pergalės padarytas dabar. Belieka tiesiog sėkmingai užbaigti rungtynes, galbūt ir dar labiau pasididinant pranašumą. Mogo prieš tai laimėjo sunkiai prieš Kurbats komandą, ten apskritai minėjau buvo kovo iki baudinių. Prieš tai buvo 5-2 prieš Panther, 7-2 prieš Pankus. Ir 8-2 prieš Kauno City lapkričio viduryje. Didžiausia pergalė Mogo iškovojo dar sezono pradžioje 14-0 nubausdama Oki Punks, o Ozalinis pelno ir 8 savo komandos įvartį. Na, čia jau Mogo tiesiog ramiai tvirtina paskutinius taškus šiuose rungtynėse. Karlis Ozolinis pasižymi. 8-1. Dabar kažkiek jau ir tempas šiuose rungtynėse yra nukritęs. Antrajame kilnyje buvo įjungę aukštesnę pavarą Moko, dabar tiesiog rungtynės vyksta jau, kuomet rezultatas yra pakankamai aiškus. Matas Šyvas, Ozenas Eklundas. Vienas tarp praktiškai keturių varžovų. Nieko nuostabaus, jog ten kažko nuveikti ir nepavyko. Danieras Gabulinas sustabdyti buvo ir varžovai. Beveik 6 minutės sužaistos yra trečioje šių rungtynių atkarpoje. Na, Mogo ir toliau Lietuvos klubams, tiek kalbant apie praėjusią sezoną, tiek apie šį sezoną, lieka neįveikiama kliūtis, nepaisant kelių rimtesnių Lietuvos klubų bandymų kipti šiai komandai į atlapus, bet sunkiau ar lengviau, bet ši komanda įrodo savo pranašumą visada. Žaidė beje Kauno City visai nesenai ir draugiškas rungtynės, galbūt labiau kontrolinės rungtynės su Lietuvos jaunimo iki 20 metų rinktinė. Šios rinktinės laukia
svarbus pasirodymas artimiausiu metu Didžiojoje Britanijoje. Dabar Kauno komandos bandymas, Kostas Gusevas, Udakas. Mogo taip pat jau jaučiasi šiek tiek atleidę tą intensyvumo lygį, kuris buvo rodomas antrajame kelinyje ir galbūt čia kelinio pradžioje dabar, kuomet lieka apie 13 minučių, rezultatas 8-1, tiesiog Mogo žaidžia tokiu lygiu, kurio užtektų, kad rungtynės baigtųsi ramiai. Šeimininkų bandymas. Na, savame suprantama, minėjau tą atkarpą, paskutinį atkarpą, kuomet daug namų rungtynių turi Kauno City. Savame suprantama, jog jeigu kažkada daug rungtynių žaidinami ateis metas, kuomet tek šiek tiek daugiau parungtyniauti ir svečiuose, neišimtis, aišku, kalbant ir apie Kauno komandos tvarkaraštį. Minėjau, sausio mėnesį laukia daugybė rungtynių. Vasarė taip pat penketas dvikovų laukia. Sezono reguliaraus sezono pabaigoje Kauno City turės 4 rungtynių išvykoje seriją. Ir viena iš tų išvykų bus ir į Mogo ledo rūmus. Bergas. Galiausiai pavyko susigaudyti Danieliui Klinecki, kur yra ritulys, ir Kauno City bando pereiti į puolimą, ten jų puolimas neįsibėgėjęs buvo sustabdytas. Matas Čyvas, Eklundas. Martin Petru kol kas, būdamas vartose, šiandien 3 varžovų įvarčius praleido. Na, smagu, aišku, galimybė ir jam kažkiek šiandien žaisti, ir netgi ne kažkiek, o visai nemažai. Mogo komandoje šalinamas yra Murnikas. 6 įvarčio autorius. Dabar baudžiamas 2 minučių pašalinimu. Aš apie jį jau buvau kalbėjęs dar pirmajame kelinėje, 15 metų jam, 14 varžovų numeriui. Iki šiandien Murnikas buvo pasižymėjęs 2 kartus. Dar 5 rezultatyvus perdimai. Kauno City turi galimybę žaisdami daugumoje sumažinti savo atsilikimą. Ir įrašyti praleistą įvartį ir antrajam Mogo komandos vartininkui, kuris dabar žaidžia Oliveriui Bantersonui. Klinecki. Pabandė Danielis. Į
įpusėjo trečiasis kėlinys, dar kiek daugiau nei minutę lieka šeimininkams žaisti daugumoje, nebent aišku pavyks pasižymėti. Suklupo šiek tiek Danilenko. Gusevas. Nėra aišku ta pilna Kauno komandos sudėtis, kuri galėtų būti, bet tokia yra ta dabartinė situacija Kauno komandoje, žaidžia tie, kurie gali. Martin Petiul, Gusevas. Dar apie pusę minutės lieka kauniečiams. Zieminis. Vėl viską praktiškai iš naujo. Reikės pradėti šeimininkams. Kurie artėja prie to, jog trečią mačą sužaistų su šia komanda. Du jau sužaisti, šiandien trečias taip pat artėja prie pabaigos, lieka mažiau nei 9 minutės. Murnikas jau išbuvo savo tas 2 minutės. Antrajame kelinėje viename iš epizodų Mogo pasinaudojo savo kiekybinę persvarą. Vėliau taip pat turėjo tokių galimybių. Bendžius. Ružnikovas susidūrė su Želubovskiu. Dabar Želubovskis atakoje su komandos draugais. Nepavyko šį kartą Mogo uždaryti tos situacijos. Antrajame kelinėje labai stipriai baudė panašiuose epizoduose svečiai iš šių rungtynių aikštės šeimininkus. Zylė. Dar vienas Rygos komandos bandymas. Šeimininkai pereina į polimą. Semenenko kartu su kitais. Norisas Rubo. Eklindas. Tarp kelių varžovų nepavyksta jam išsaugoti ritulio. Dar vienas Mogo komandos bandymas. Šiame kelinėje jau tų įvarčių kiekis Mogo pusėje yra kuklesnis, nei buvo pirmajame, tiksliau, nei buvo antrajame kelinė. 1-1 pirmajame, 5-0 antrajame Mogo naudai. Šiame kelinė kol kas šios ekipos pranašumas yra 2-0. Bendrai susumavus 8-1 įtikinama persvara. Ir jeigu taip žiūrėsime į Kauno City komandos sužaistas rungtynes, na, tokių didelių pralaimėjimų nelabai būdavo. Buvo taip 2-8 prieš Mogo Rygoje. Ir buvo vienas, tiksliau, taip daugiau tokių ryškesnių skirtumų. Kauno City net kai ir pralaimėdavo, sugebėdavo nepadaryti. Patys jie buvo laimėję 9-1 prieš RVL Energiją. Bet jeigu kalbėsime apie pralaimėjimus, na tai jie, jeigu ir būna, tai būna 3-4 įvarčiais. Dažniausiai, arba 2. Šalinamas Kauno City komandoje yra vienas iš šios komandos lyderių ir vienas rezultatyviausių žaidėjų Mykolas Machačas. Dvi minutės, o iki trečio kelnio pabaigos lieka 6:15.
Pavyko apsiginti Kauno City komandai, tai įvertino ir žiūrovai susirinkę čia Kauno ledo rūmuose. Na, be abejo visus, kurie turi galimybę keliauti tiek į Elektrėnus, tiek į Vilnių, ar į Kauną stebėti gyvai ledo rytulį. Iš tikrųjų antras sezonas iš eilės, kuomet yra galimybė stebėti pajėgias komandas iš Latvijos, šį sezoną ir iš Estijos. Ir kalbant apie Rygos Mogo, būtent tai yra ir viena iš stipriausių komandų Baltijos lygoje. Bairūno bandymas. Vieną įvartį jis taip pat šiandien yra pelnęs. Mažiau nei 5 minučių lieka. Martin Petit vėl buvo atakuojamas. Dar viena Mogo ataka. Šį kartą Bairūnui nepavyko sėkmingai pataikyti į rytulį. Liusbergas stebi situaciją ten priekyje, dar pats keliaudamas prie rytulio, ir dabar jis pradeda ataką. Redlikas. Pavyko apsiginti Kauno City komandai. Čia paskutinis epizodas. Būtent šis metimas buvo tai, kas buvo paskutiniu metu. Dabar kova tęsiasi. Tos kovos lieka 4 minutės. Makačas. Kauno City pereina į polimą. Gusevas. Ir ten susitvarko su jo varžovai. Gabdulinas. Sustabdytas jis, Želubovskis jau pereina į polimą ir stabdomas rungtynių laikas 3 minutės 33 sekundės. Kitas rungtynės Kauno City žais gruodžio 20. Taip pat čia namuose. 19.30 minučių laukia Jelgavos Zimgalė. Dar vienas rimtas varžovas. Berzinis. Dar viena pavojinga ataka. Žvilgsnis į tai, kas vyksta Taline. Panther 6-0 priekyje prieš Vilniaus Sandbet Hockey Punks komandą. Čia aišku, ko mažiausiai norėtųsi kažkokių traumų ar kažkokių kitų nemalonių įvykių, bet čia atrodo, kad tiesiog Martin Petul galės žaisti.
Na, vis tik Sergejui Pisarenko tenka vėl sugrįžti į tuos vartus, kuriuose jis buvo kiek anksčiau. Pirmajame kelinyje. Dar vienas pokytis vartininko pozicijoje. Ir rungtynės yra tęsiamos. Mogo dar ir devinta įvartį siekia pelnyti. Sarkanis ten buvo atsidūręs pavojingoje situacijoje. Mogo ataka tęsiasi. Prasideda prieš paskutinę minutę. Redlichas. Ir kiek mažiau nei 100 sekundžių. Liko tik vienas klausimas, kokiu galutiniu skirtumu Mogo šiandien iškovos pergalę. Dar yra šalinamas antrą kartą šiame kelinė Kauno City komandos legionierius Machačas. Dar 2 minutės, tada turbūt jau ir iki pat rungtynių pabaigos. Kauno City bus priversti žaisti mažumoje. Rungtynės prasidėjo labai, aišku, optimistiškai, kai buvo pelnytas greitas įvartis. Na, vėliau Bogo įrodė savo pranašumą. Sarkaniu čia jau visiškai nepavykęs bandymas. Mogo ataka vis dar tęsiasi. Zieminis. Murnikas, Sarkanis. Prasideda ir paskutinė šių rungtynių minutė. Prasideda varžovams turint kiekybinę persvarą. Neforsuoja, aišku, įvykių Rygos komanda šiame kelinyje. Pakankamai toks ramus kelinys, kuriame dviem įvarčiais kol kas yra pasižymėjusi Mogo. Dar siekia ir trečio šiame kelinyje, būtent tą trečią ir pelno apskritai, tai yra devintas varžovų tikslus bandymas. Dar kartelį jie išnaudoja tą kiekybinę persvarą. Ką buvo padarę ir anksčiau šiose rungtynėse. Čia likus kiek mažiau nei 16 sekundžių. Elvis Želubovskis, jei neklystų, ten pasižymėjo. Mogo, aišku, savo didžiausią sezono pergalės neiškovos, bet Kauno City savo didžiausią pralaimėjimą patirs. 9 jie įvarčius buvo praleidę ir Jelgavos komandai, bet tada patys pelnė 4 ir pralaimėjo 4-9. Daugiau iki šiandienos 9 jie niekam nebuvo leidę pelnyti, na ir niekam nebuvo leidę laimėti 8 įvarčių pranašumu. Mogo tą padarė. Prieš tai čia Kaune laimėjo 4-2, Vygoje laimėjo 8-2, šiandien laimi 9-1, nepaisant to, kad Kauno City pelnė pirmą įvartį ir pirmavo rungtynių pradžioje 1-0, vėliau pirmajame kelinėje Mogo išlygino, antrasis kelinys buvo tas esminis kelinys, per kurį
Baltijos lygos vicečempionai pelnė 5 įvarčius, įgijo solidų pranašumą, pirmavo 6-1, nuo trečiajame kelinė tiesiog užbaigė tą darbą, pelnydami dar 3 įvarčius. Kągi, viskas, šiandien baigėsi dar vienerios rungtynės, jau trečiosios šiandien Baltijos lygoje, dvi, kuriuose žaidė ir Lietuvos ekipos. Hockey Punks dar savo rungtynės žaidžia ten antrasis kelinys. Na, ši transliacija taip pat priartėjo prie pabaigos. Dar apdovanojami abiejų komandų geriausi žaidėjai. Ir paskutiniai paspaudimai. Simanovičius ir Gabdulinas Kauno komandoje. Galutinis rezultatas jūsų dėmesiu. Šios rungtynės komentavęs Dainius Černauskas. Jau atsisveikinu iki kitų kartų. Gero jums likusio šeštadienio laiko ir be abejo gero savaitgalio.